Sveiki. Labai malonu matyti visus susirinkusius, besidominčius skaitmeninės spaudos technologijomis, o besikeičiantis spaudos pasaulis suteikia mums galimybę. Jeigu tik aišku esame pasiruošę su atitinkamomis technologijomis ją išnaudoti. O ką sako jūsų klientai? Jūsų klientai jau pasiruošę mokėti kiek daugiau už išskirtinę spaudą arba atmik spaudą su papildomais efektais – laku, metalizuoto, aukso ir kitom spalvom. Bendrai skaitmeninė spauda išplečia jūsų darbų spektrą. Trumpėjant terminam, pasauliui didinant apsisukimus, tai tampa labai svarbių kriterijų. Tačiau šiandien pirkama spaudos mašina gali būti ne ta, kurios jums reikės rytoj. Todėl štai, kodėl Xeroxas sukūrė šią technologiją, turėdamas omeny platformos strategiją. Leisdamas jums pasirinkti funkcijas ir galimybes, kurių jums reikia, kad patenkintumėte šiuo metu jūsų poreikius ir tuo pačiu būsite lankstus, kad galėtumėt padidinti savo investicijas ateityje ir prisitaikyti prie ateities poreikių. Vienas iš skirtiniausių dalykų, ką turi ši mašina, tai yra Ultra HD kokybė. Tai ypatinga raiška, kurią galima pasiekti, naudojant unikalų EFI rastravimo kontrolerį. Tai yra, mes galime turėti failų suspaudimą 1200 dpi ant 10 bitų ir paleisti spaudos failą į mašiną tokios rezoliucijos, kur mašinos variklis gali apdoroti failą 2400-2400 dpi vieno bito technologija, kas irgi yra unikali Xeroxo technologija ir tai yra didelis pliusas, nes tai yra ypač mažas taško dydis, tačiau jis yra arba jo nėra. Reiškia, nėra klaidos tikimybės. Šios unikalios technologijos dėka galime pasiekti taip, kad spaudoje bus visi perėjimai tolygus ir gražus, ryškios linijos ir išsamų šriftai. O unikalus HD toneris, kurio dalelės dydis yra 4,7 mikrono, yra ypatingai mažas. Tas suteikia ypatingos kokybės spaudui ir tai yra gerokai aukštesnis parametras lyginant su prieš tai buvusiom technologijom arba kitų gamintojų esančių rinkoje. Tačiau pagrindinis išskirtinumas šios mašinos yra, kadangi jinai yra nestandartinė atsmykinė keturspalvė mašina, o šešių sekcijų mašina. Tai reiškia, kad yra viena papildoma spalva, kuri gali būti priešloksnėje, ir viena papildoma šešta spalva, kuri gali būti antsluoksnėje. Taigi, į šias vietas mes galime įdėti papildomas spalvas, tai yra auksą, sidabrą, baltą arba skaidrę spalvą, visiškai naujai pasirodžiusią rausvą fluorescencinę spalvą, kurių pagalba galima išgauti ypatingus efektus spaudoje arba papuošti tradicinius TMIC maketus. Šiai dienai tai yra dar tikras išskirtinumas spaudos rinkoje, kadangi nedaugelis gamintojų gali pasigirti naudojantis papildomas spalvas ir nei vienas gamintojas neturi dviejų papildomų spalvų smikiniai mašinai. Yra gamintojų, kurie turi vieną papildomą spalvą arba į tą vieną papildomą sekciją gali keisdami įdėti keletą skirtingų spalvų, tačiau spausdinti dviem papildomam spalvom tokių variantų nėra. Pabandysiu jums šiek tiek plačiau parodyti, kaip atrodo papildomos spalvos mašinoje ir ką su jom galima nuveikti. Tai, čia matome standartinės TMIC 4 spalvas, o ši čia yra priešsluoksnio ir antsluoksnio spalva. Iš šias vietas mes galime, kaip minėjau, įdėti papildomas spalvas. Spalvos yra pakankamai lengvai keičiamos, pakeitimui užtruksite ne plus minus gal 15-20 minučių, reikalingas tik tai kryžminis atsuktuvas, na ir pilnai yra operatoriaus funkcija tai pasidaryti, pakeisti spalvą. Taigi, kaip minėjau, per 15-20 minučių pilnumoj mašina nuo sustojimo iki naujo paleidimo užtrunka neilgesnį laiko tarpą, keičiant spalvą. Taipogi nėra prikuriama kažkokio tai papildomo broko, kadangi mašina automatiškai susikalibruoja pagal naujai pakeistą spalvą ir visas tas nutinka automatiškai be jokio operatoriaus įsikišimo, papildomų matavimų, nustatymų, proofingų ir taip toliau. Papildomas spalvos. Tai svarbiausia šio įrenginio išskirtinumas. Taigi pradėkime nuo sidabro ir aukso, kuris dažniausiai naudojamas puošti spaudos produktam. Iki šiol mes naudodavom folijavimo technologijas arba auksavimo metodus. Šiai dienai mes galime turėti skaitmenoje vienu lapo praleidimu auksą ir sidabrą šalia tradicinės smyg spaudos. Dar viena ir unikali ilgai laukta spalva yra balta. Baltą atspausdinti tikrai yra komplikuota ir nedaug įrenginių, netgi tų, kurie
savyje turi integruotą baltą spalvą, galime pavadinti, kad jinai iš ties yra balta. Šis įrenginys iš tiesų išskirtinis, nes balta spalva yra sniego spalvos, jinai ryški. Antras dalykas, kad ją galima dar ypatingų būdų paryškinti. Tai reiškia, mes galime naudoti baltą spalvą tiek pirmoje sekcijoje, tiek šeštoje sekcijoje, dedant vienu ciklu ją dviem kartais. Tai reiškia, sodrinant šitą spalvą, mes galime išgauti tikrą sniego baltumo baltą. Taipogi visai neseniai pasirodė fluorescencinė papildoma spalva rausva. Jos pagalba galime sukurti išskirtinius dizainus arba kažkokius tai elementus, kuriuos galime panaudoti, kad ir pavyzdžiui spaudos saugumui. Pavyzdžiui, kuriant pakuotę arba kažkokius išskirtinius dirbinius, kur galima įdėti nedidelį šios spaudos intarpą, kuri būtų labai sudėtinga nukopijuoti arba padaryti atitikminį kitom technologijom. Nes šita spalva, jinai ne tik rausva, bet ir kartu apšviesta neono šviesos, jinai spindi tamsoje. Vienas populiariausių spaudos puošybos elementų be abejo yra lakas. Na, jis naudojamas jau pakankamai seniai, plačiai spaudoj, tik tai yra papildoma funkcija skaitmeniniai spaudoje arba netgi ir kitom spaudom. Arba reikalinga labai brangi įranga siekiant tokiu būdu papuošti spaudą. Čia mes turime integruotą skaidrę spalvą, kuri galim būti vėl vieno ciklo metu užnešama iš kart ant smykinės spaudos. Ir tam nereikalingos jokios papildomos operacijos, o spauda tampa gerokai išvaizdesnė. Dar viena papildoma spalva, kuri naudojama ne puošybai, tai yra Low Gloss Clear Toneris. Jo pagrindinė paskirtis dekoratyvinių popierių spaudai. Šitas toneris yra maišomas su kitomis spalvomis tam, kad išgauti gražesnį spalvos padengimo tolygumą. Jis užpildo dekoratyvinio popieriaus grevelius, tokiu būdu spauda tampa graži ir tolygi. Visom šiom minėtom spalvomis galima spausdinti keletą kartų. Tai yra lapą praleisti per įrangą, kad keliaudamas lapas kelis ciklus galėtų padengti keletą sluoksnių tos pačios spalvos, o tekstūra užaugtų, sukurdama juntamą reljefą. Visomis šiomis papildomomis spalvomis galima spausdinti atskirai, arba jas maišyti su smykinėmis spalvom arba metalizuotom spalvomis. Siekiant išgauti papildomus atspalvius, kurių kitom technologijom išgauti neįmanoma arba labai sudėtinga. Pavyzdžiui, maišant auksą sidabrą su fluorescenciniu pinku, galima išgauti rožinius metalizuotus atspalvius, kurie atrodo tikrai išskirtinai. Taip pat galima išplėsti ir standartinę smyk gamutą, naudojant, pavyzdžiui, tą patį pink tonerį. Šitas įrenginys įgalinių spausdinti ne tik tai ant tradicinio baltos spalvos popieriaus, bet ir išnaudoti įvairias medijas, kurios yra įvairių spalvų, juodos spalvos, taip pat dekoratyvinius popierius. Kadangi papildomas spalvos gali dengti tokios kaip balta arba sidabras arba auksas ir puikiai atrodyti ant juodos spalvos, mėlynos, rausvos, bet kokios spalvos dekoratyvinio popieriaus, su šiuo spaudos mašinu jūs galite tai padaryti, ko negalite galbūt atlikti su kitais įrenginiais. Dar viena unikali šio įrenginio savybė, kad galima spausdinti pakankamai ilgą lapą, tai yra iki 1,20 m ilgio. Tam yra sukurtas specialus padavimo įrenginys, kuris gali paimti tokio ilgio lapą korektiškai. Automatiškai, jeigu mes juos sudedame į krūvelę, turim atitinkamą sistemą, kur detektoriaus pagalba įsijungia specialūs praputimo mechanizmai, kurie neleidžia popieriui sulipti ir įrenginiui užstrigti. Pažvelkime šiek tiek į įrenginio vidų. Čia mes matome įmontuotą spektrofotometrą, kuris yra integruotas ir jo plotis yra per visą lapą. Tai reiškia, spaudos metu jisai nuskaito kiekvieną spaudą, kuris praeina pro mašiną ir registruodamas mažiausius nukrypimus siunčia visą informaciją į spaudos kontrolerį, tuo būdu koreguodamas visą spaudos srautą. Štai čia yra kaitimo elementas. Tikrai labai rimtas useris, kuris be problemų gali prikaitinti tonerį praktiškai prie bet kokios medžiagos. Kai lankiausi Suomijoje, vienas spaudėjas sakė, kad jie spausdina ne tik ant popieriaus, o netgi ant medžio plaušo, kuris naudojamas baldinėje rinkoje. Štai čia matom būtent pernešimo juostą ir tuo pačiu toje vietoje turėtų spektrofotometras būti.
Integruotą spektrofotometrą taipogi galime panaudoti profilių kūrimui. Tam, kad spalvas išliktų tikslios, būtina atlikti kalibravimą arba įrenginio suvedimą kiekvienai medijai arba atliekant tai kasdieninės rutinos procesuose. Tačiau tai yra ypatingai paprasta funkcija, kadangi jinai yra pilnumoje automatizuota. Tai gerokai sutrumpina laiką ir pašalina sudėtingas bei kvalifikuotas spalvų valdymo reikalaujančias užduotis. O tai reiškia, daugiau laiko galite skirti gamybai ir mažiau laiko siekiant išgauti aukštą spaudos kokybę. Dar šiek tiek techninių detalių apie įrenginį. Įrenginys sukurtas spausdinti maždaug nuo 50 iki 300 tūkstančių trečiukų per mėnesį, bet pikinės apkrovimas gali atspausdinti ir milijoną. Spausdinimo greitis yra 120 lapų per minutę, skaičiuojant ketvirtukais. Įrenginio rezoliucija, kaip minėjau, 1200x1210 bitų rastravimas ir 2400x2400 dpi vieno bito, tai yra jokios klaidos tikimybės, yra spalva arba nėra spalva, spausdinimo variklis. Popieriaus gramatūra yra nuo 52 gramų iki 400 gramų, tačiau fiziškai pačiam teko testuoti, būnant Suomijoje, Lietuvoje, klientai spausdina ir ant 440, ir ant 450 skandyje popieriaus. Taigi tikrai galima drąsiai naudoti pakuotės gamyboje arba spausdinant ant puskartonių. Maksimalus popieriaus dydis yra 320 mm plotis ir 1,2 m ilgis. Kaip jau kalbėjome, įrenginys turi specialų prietaisą skirtą ilgo lapo padavimui, kas sumažina gerokai popieriaus strigimo tikimybės. Registracijos nuokrypis yra tik 0,5 mm. Tai unikalus dalykas ir tik turbūt vienintelis gamintojas Xerox gali pasiūlinti tokį spaudos tikslumą. Įrenginyje yra integruotas spektrofotometras, kuris nuolat tikrina spausdinant spaudos kokybę ir automatiškai informuoja spaudos kontrolerį apie visus įmanomus nuokrypius, tuo pačiu koreguojant spaudos kokybę tam, kad jų nebūtų. Taipogi spektrofotometrą galima naudoti ir rutininiam funkcijom, tai įrenginio kalibravimui kasdieniam arba spaudos profilių paruošimui. Taigi, kaip matote, Xerox 3D sprendimas yra turbūt vienintelis toks sprendimas, kuris atveria tiek daug galimybių, kurių rinkoje negali pasiūlyti joks kitas gamintojas. O šiandien tada su Xerox 3D spaudos mašiną mes spausdinsime du darbus. Tai yra, kaip ir kalbėjom, iš augančio segmento, tai yra pakuotė, tam, kad galėtume visiems jums teikti dovanų. Ir antras darbas bus landscape'inė knygutė, kurią vėliau su Morgana Bookmaker įrenginiu mes suseksime ir būtent parodysim, kaip ta funkcija yra atliekama. Kviečiu pakeisti jūsų požiūrį į skaitmeninę spaudą. Šitą mašiną suteikia tikrai daug galimybių. Anksčiau skaitmeninė spauda buvo gan pragmatiška. Su ja galima buvo padaryti tik ribotą kiekį spaudos ir be abejo senosios analoginės technologijos viešpatavo mūsų rinkoje. Tačiau ši mašina duoda jums visiškai kitokias galimybes. Tai yra ir išskirtinė spauda, tai yra gerokai platesnis visų popierių ir kitų medžiagų panaudojamas, įskaitant ir plėveles, lipdukus, ant kurių galima sėkmingai spausdinti su šia mašina,
visiškai naujas atsiveriančias rinkas. Tai ne tik tradicinė komercinė spauda, ar kažkokių tai žurnalų brošiūrų spauda, tai ir stipriai augantis pakuotės segmentas, kuris dabar COVID-o akivaizdoje yra ryškiai padidėjęs ir panašu, kad tikrai nesimato jam ribų. Kiekviena parduotuvė, kiekvienas biznis nori kažką tai supakuoti ir pateikti vis įmantriau. Ir skaitmeninė spauda atranda didesnę nišą tokių produktų kūrybai ir išpildymui. Kadangi tiražai kaip ir visur mažėja, visi žmonės ir visos įmonės ieško unikalių spaudos elementų, kiekiai užsakomi yra pakankamai nedideli, taigi skaitmeninė spauda čia turi ypatingą rolę ir ateityje vaidins vis svarbesnį vaidmenį. Tai visų pirma galimybių įrankis, leidžiantis jums laisvai kurti, o ne tiražuoti standartinę spaudą. Jeigu jūs svajojate apie platesnį darbų spektrą, norite atliepti klientų dabartinius poreikius, šis įrenginys tobula investicija. Xerox RIDES spaudos mašina – tai unikali technologija, į kurią suinvestavus dabar, tikrai nepasigalėsite ateityje.